Penktadienio mišių pirmajame skaitinyje iš apaštalo Šventojo Pauliaus laiško žydams buvo kalbama apie naująją sandorą, kurią Dievas Jėzuje Kristuje sudarė su savo tauta. Dievas viską atnaujina, viską pakeičia iš esmės, nuo pat šaknų. Dievas atnaujina ne tik išorę, bet perkeičia žmogaus mąstyseną, jauseną, veikimo būdus, sakė popiežius Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Naujoji sandora perkeičia širdį, kad nauja širdimi žiūrėtume į viešpaties įstatymą, kad jo laikytumės su atnaujinta mąstysena. Viešpats taip pat pažada atleisti mūsų nuodėmes, užmiršta mūsų blogus darbus. Jis neatsimena mūsų nuodėmių. Iš tiesų tai yra Dievo silpnybė, kai Dievas atleidžia, užmiršta mūsų kaltes. Lui dimentica, perché perdona. Davanti a un cuore pentito, perdona e dimentica. Jis užmiršta, nes atleidžia. Matydamas atgailaujančią širdį, jis atleidžia ir užmiršta. Aš užmiršiu, neatsiminsiu jų nuodėmių. Tačiau mes savo ruoštu irgi turėtume nepriminti viešpačiui savo nuodėmių. Tai yra, turėtume stengtis nenusidėti. Viešpats man atleido, užmiršo, dėl to aš turiu keisti gyvenimą. Naujoji sandora mane atnaujina ir perkeičia mano gyvenimą. Ne tik mąstyseną ir širdį, bet visą mano gyvenimą. Gyventi be nuodėmės, toli nuo nuodėmės, tai yra naujas sukūrimas. Viešpats tokiais mus visus naujai sukuria. Così, senza peccato, lontano del peccato. Questa è la ricreazione, così il Signore ci ricrea noi tutti.